Jeigu iš laivo įkrisi į jūrą ir nersi į dugną, šitas laikrodis parodys, kokiame gylyje tu esi, kuria kryptim judi. Labai naudinga, ypač jeigu akmuo prie kojos pririštas. Šiais metais naujas modelis yra plonesnis negu bet kada. Jis dabar tikrai paplonėjęs yra ir jo šiaip tas ekranas, kiek matos, yra gerokai platesnis ir dar iš įvairių kampų žiūrint, tu šviesumą matai geriau negu anksčiau. Pas mane yra ultra, Jo, taip, pas mane paprastas. Kuris gražesnis? Kuris šiaip gražiau ant rankos žiūrės? daug sveikatos funkcijų jau buvo. Jisai pats seka. Užsidėjęs miegi, nusistatus, kad miegas sektų, jis rodo, kiek tu laiko miegi, kiek laiko miegoji giliai, kiek laiko miegoji negiliai. Nurodo, ar sveikai gyveni, ar tau reikia eiti miegoti anksčiau, ar išsimiegi. Plus, jisai matuodamas kasdieną mėnesio ten kažkokį tai gale, pavyzdžiui, parodo, kad pas tavai yra pavojus arba nėra pavojus turėti miego apnėją. Tada reikėtų eiti pas gydytojus. Jo, ne, gerai, čia tikrai svarbu. O jaunimui labai aktualu, kad jis sporto funkcijų turi labai daug. Taip, tarp draugų irgi matau, kad labai daug kas naudoja. Bėgikų jis gali rodyti, kiek laiko koja rėmėsi į žemę. Kiek jisai pašoka aukštyn bėgdamas. Tu kaip technologiškai jis tai suseka. Kaip jis tai padaro? Jis rodo tenisą žaidžiant smūgio jėgą, pavyzdžiui, aš irgi nežinau, kaip jisai tai suseka. Jo, čia gana įspūdinga iš tikrųjų. Šiaip gražiai tau atrodo. Tau ir gal kitokios spalvos gal reikėtų, ar ne? Man reikia tiesiog kiekvieną dieną skirtingo prieskirti. Šiaip yra daug spalvų ir apyrankių įvairių spalvų yra. Man tai gražesnis yra Ultra 2 laikrodis. Man jisai tokį turi, iš karto atrodo, tarsi aš jau į Everestą kopsiu su tokiu laikrodžiu. Šitas Ultra 2 yra atnaujintas būtent dėl spalvos. Įsivaizduoji, kad nors tai galėsiu pamatuoti temperatūrą. Taip, gali taip va tiesiog subtiliai va taip sukinėjai ir garsą matai. Namie, nieks nejaučia. Arba gali perjungti dainą. Laikrodis yra skirtas jau kopti į viršūnės ir plaukti ir dar kažką daryti. Šitas yra labiau į gyventi. Šitas yra gyventi. Atėjo į Watchus informacija apie bangas. Tai yra, jeigu tu esi surferis, tai tu gali sekti ten visą... Potvinis rodo toje teritorijoje visus reikalus. Aš kai lipsiu jau į Everestą, tai pasimsiu šitą laikrodį.